Sudėmesi pirmos serijos rungtynės dėl bronzos apdovanojimų Kauno Žalgiris prieš Šiaulius 7-bet rungtynės. Ir pažiūrėsime, kaip Kauno Žalgiriui pavyko atsitiesti. Tai daro buvusių traumų padariniai. Na ir labai tik retkarčiai sublizgėdavo Latvijos šis. Spėjo grįžti į gynybą šiauliečiai, bet nespėjo išsirinkti žmonių. Arvudas kažkur pasiklydo. O, perdavimas nuo lentos. Ulanovo 3 taškai. Lekavičius. Papildomas perdavimas ir dėjimas iš viršaus. Nilsas Gifajus. Bendražygių susidūrimą Antanas Sireika ir Gintaras Krapikas. Čia 2-1. Ulanovas prie Staniulio. Lekavičiaus gera pagalba, labai geras perdavimas Stankevičiui ir sukūrė laisvą koridorių komandos draugai, tradicinis Žalgirio derinys. Čia pagauna kamuolio. Oi, koks Sabeckio paslėptas perdavimas. Paskolinėtis iki pat galo, 2 taškai ir pražanga. Sanonas priekaištavo, trukdė Stankevičiui vėl. Prastai įžaisas kamuolys, 2-1. Šiauliečiai nerodė tokio užsidėgimo gintis pirmoje rungtynių dalyje. Gal tiesi Ulanovo 3 taškai, gal tiesiog. Šiauliečių suolo šiandien be didesnių emocijų. Ir būtis praranda kamuolį, jau buvo įperėmę. Janis, 3 taškai. Nedabėjo jokios. Varnas vagė kamuolį, klysta Lekavičio ir iš viršaus. Tiksinė ataka. Stokuojamas Staniulis. Ir Lukošiūnas kamuolys krepšyje. 13. Nieko nepavyksta. Vėl bus padriki pavieniai veiksmai. Yra. Vėl. Klaida. Šiukšti klaida. Tiesi paslypų į rankas. Ir Armudas nespėja grįžti į gynybą. Bet atliko 5 rezultatyvius perdavimus. Tai bent jau šioks toks pliusas. Ir Lukas. Šešta. Mintas Jankūnas. Priežėmės Nisabecki iki galo, 2 taškai. Taip, gražiai per. Vienas rezultatas. 92-75 triumfuoja žalgiriečiai.